Norite įsigyti įmonę, matote joje didelę galimybę, tačiau tam reikia kapitalo, kurio šiuo metu sunku surinkti. Sprendimas. Iš tikrųjų yra labai paprastas. Nebūkite šykštus, nei verslo santykiuose, nei asmeninėme gyvenime. Duokite, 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 dalinkitės, kurkite sandorius, kurie naudingi abiejoms pusėms. Ir svarbiausia čia ne pinigų suma, o dosni, kūryminga sąmonės būsena, kurią išlaikote visą dieną. Būsena, kurioje natūraliai norisi matyti klestinčius kitus. Benas Franklinas, vienas žymiausių Amerikos valstybės veikėjų, mokslininkų ir verslininkų, įkūrė prekybos rūmus Chamber of Commerce ir pakvietė prisijungti net savo konkurentus. Šios draugijos tikslas buvo paprastas – ieškoti bendradarbiavimo būdų, plėsti rinkas ir kurti turtingesnę aplinką visiems dalyviams. Vien tik toks mąstymas palieka gilius įspaudus žmonių sąmonėje. Verslininkų grupė nuoširdžiai bendradarbiaudama gali sukurti bendrą realybės pojūtį, pavyzdžiui, matyti rinką kaip besiplečiančią, o ne ribotą. Tai nereiškia, kad įspaudais galima dalintis tiesiogiai, jų perduoti neįmanoma. Tačiau žmonių grupė veikdama kartu dosniai ir nuoširdžiai kuria įspaudus, kurie ilgainiui įsiskleidžia kaip bendra patirtis, sėkminga kompanija, klestinti bendruomenė ar net turtinga valstybė. Dėl to kai kurios šalis tampa turtingesnės nei kitos, bet tai jau atskira sudėtinga tema. Ir jei įsigilinsite į šį principą, atrasite nepaprastų įžvalgų apie gerovę tiek asmeniniu, tiek pasauliniu mastu.